Четвертый урок. Скоро каникулы. Учимся писать письмо. Vadovėlyje perskaitykite laiško pavyzdį. Atkreipkite dėmesį į laiško formą. Dešinėje pusėje rašoma data. Prisiminkite, kad rašant rusiškai pirmiausiai rašome dieną, po to mėnesį ir po to metus. Toliau jūsų laiške turi būti pasisveikinimas ir kreipinys. Šiam laiške tai Zdravstvuj, Vyti. Nepamirškite kreipinio skyrybos. Pirmoji pastraipa skirta jūsų prisistatymui arba padėkoti už gautą laišką. Toliau dėstime. Galima rašyti apie save, ką jūs mėgstate veikti, kuo užsiimate, ko tikitės. Ir laiško pabaiga. Išreiškiame savo norą. Skaryje napišai, kada priėdeš. Greičiau parašyk, kada atvažiuosi. Ir atsisveikinimas. Dasvidaninė. Tai rašoma iš naujos eilutės. Ir pabaigoje pasirašome, kas rašė laišką. Vadovaudamiesi šiuo pavyzdžiu, parašykite draugui laišką apie savo vasaros atostogų planus. Savo darbe panaudokite esamojo ir būsimojo laiko veiksmažodžius.